mūsų laikas šitaip greitai bėga. Nuskęsta dienos laiko upės verpete. Nepastebim, kada gražiausi mūsų metai lieka toli, kažkur tai kitame krante. Kiekvieno likime per daug šviesos nebūna. Dažnai paklystam, ieškom kelio tamsoje. O ir likimas, išmetęs vieną kortą, dažnai žaidimą tęsia jau kita korta. Rodos gyvenimas, tai tik trumpa akimirka. Bet kiek daug visko sutelpa jame. Pirmoji meilė, pirmas džiaugsmas motinystės, rame upe praplaukianti branda. Gyvenimas išmoko laukti ir atleisti. Išmoko vertinti akimirkas trapes, neskaudinti, suklupusiam ištiesti ranką ir niekada nežvilgčioti į svetimas klaidas. Nepastebim, kaip vasaros praskrieja, ruduo atėjęs plaukus papuošia šarma. O viskas, ką po trupinį mes rinkom per gyvenimą, telpa raukšlėtame, pavargusiam delne. Rito mėlynas dangus, vasarai nuėjus per laukus, savo šilumos ir džiaugsmo jam pavydi. Gintarinių kopų tyluma, paslaptinga jūros giluma, tūkstančiai žibučių tėviškėlė žydi. Kokiu žiedu žydi laimė, pasakyk, kokiu vardu ją sveikiname visus jūs susirinkusius šiandieną į šią gražią šventę, senjorų sąskrydis ir bobų vasara. Ir kadangi šita šventė vyksta Alytaus miesto bendruomenės centro kiemelyje, tai visi suprantame, kad pirmiausia žodį turėtume suteikti Alytaus miesto bendruomenės centro direktoriai Loretai Trainavičianiai. Aš visuomet bandau lygiuotis į senjorus, nes jie turi sparnus. Ne veltui ir šis renginys vadinamas senjorių sąskrydis. Jie suskrido, jie turi sparnus, jie sklendžia, jie teikia savo, neša savo gražią žinią visoms bendruomenėms ir tai yra labai nuostabu. Aš tikrai nuoširdžiai noriu padėkoti senjorų klubui Labas Pavakarys, jų vadovams Alvydui ir Reginai Tamašauskams, nes jų dėka seniorai suskrenda iš visos Dzūkijos šiandieną. Jūs turėsite galimybę pamatyti jų pasirodymus, kartu palinguoti, padainuoti, pašokti. Ir lai šis renginys dar leidžia ir jums pakilti ir skristi kaip seniorams, kurie, na, yra veiklūs ir laimingi. Tai sveikinu visus jūsų artėjančią seniorų dieną ir linkiu kuo geriau praleisti laiką ir būti laimingiems. Ačiū, kad jūs esat. Gražus žmonės. Visų pirma, noriu pasveikinti su gražia rudens švente. Ir kaip girdėjome dainą iš pavakario, gera dalinti laimę. Čia aš esu dažnai su jumis. Ir dažnai aš jums iš viso širdies dėkoju. Gera dėkoti jums už tai, kad kūrėte Alytaus miesto istoriją. Statėte namus, tiesėte kelius, kūrėte gražų gyvenimą mūsų vaikams, anūkams. Esu be galo nuoširdžiai jums dėkingas už tai, ką jūs dovanojote Alytaus miestui. Nuoširdžiai dėkoju jums ir sveikinu jūs su puikia gražia švente. Žmogaus gyvenime būna tokie tarpsniai, kada jisai auga, kada jis mokosi, kada studijuoja, kada intensyviai dirba, o jūs, matau, dabar tarpsnis toks, kad jums reikia perduoti tai, ką jūs sukaupėt, savo patyrimą. Jūsų didelis patyrimas iš šiandieno šio susirinkimo, tai su daina, su muzika susieti dalykai.
Todėl aš labai linkiu jums, perduokit šitą patyrimą jaunesniems, kad dainos, muzika Dzūkijoje skambėtų. Nu ir prisiminiau vienos dainos žodžius. Jau seniai beskambėjo mūsų daina. Aš beržas, lietuviškas beržas, išbridęs iš pievų nakties sustoju, ties mūšiu didžiausiojo kelio, su plieno dalgiu ant peties. Ir audra, ir giedra, ir viską praužęs, girdžiu aš tyliais vakarais, kaip skleidžiasi naktis žalioj mėnesienoj, baltų jau žrų pumpurais. Purienas, kaip taurės auksinė sudužė, nukrito po kojų iš mano širdies. Aš viską praužęs, rūkais užsirūkęs, geriu žalią vyną nakties, geriu žalią šilą, geriu žalią tylą, geriu ir apsvaigęs einu. Negaila man aukso, negaila sidabro, tik tų praužtųjų dienų. Bet ne viskas praužta, ne viskas išgerta, aš didelius lobius valdau, turiu savo džiaugsmą, turiu savo skausmą, ateik, dovanosiu ir tau. Netinka tau auksas, netinka sidabras, nei žodžiai saldumo pilni, netikras čia auksas, netikras sidabras, ir deimantai tie netikri. Bet skleisis dar naktį žalioj mėnesienoj, baltų jaušrų pumpurais. Ateik, priimsiu širdį, apkabinsiu, papuošiu žvaigždėtais nakties auskarais. Bet praeisi pro šalį, kaip laimė praeina. Nekeiksiu aš savo lemties. Aš beržas, lietuviškas beržas, su plieno dalgiu ant peties. Lietaus lašai, mums nereikėtų ašarų, bet mes esame žmonės ir mums visko reikia, ir žodžių, ir ašarų, ir meilės, ir dainų, visko, visko mums reikia. Я в сон, это даст нам сумку.
daug svečių. Alytaus rajono santaikos kultūros centro vyresniųjų šokių, tautinių šokių kolektyvas Narpulis, vadovės Rasa Navarauskienė ir Rasa Jeneliūnienė. Varėnos rajono Kibyšių kultūros centro liaudiškos muzikos kapela Senas Sodžius, vadovas Tautvydas Prieskienis. Tautvydė, nors rankutę pakelkim. Iš Lazdijų rajono turime Krikštonių laisvalaikio salės vokalinis ansamblis Krikštė, vadovas Valdas Makauskas. Alytaus miesto bočių draugijos kapela Smiltelė, vadovė Onutė Tenenienė. Alytaus miesto bendruomenės centro kapela Dzūkijos Aidas, vadovas Juozas Sipavičius. Alytaus bočių kapela Dzūkija, vadovė Meilutė Miliauskienė. Aš pastatysiu gražų namą ir žalią sodą išauginsiu, po to parvesiu savo meilę ir ją gyvenimu vadinsiu, po to parvesiu savo meilę ir ją gyvenimu vadinsiu. Ateina metas neramus, kada širdis kančios nebeišlaiko, iš naujo atrandi senus draugus, tikrus draugus, kurie tave palaiko. Tokių draugų nedaug, be pykčio ir pavydo, be pajokos, patyčių ir klastos. Tokių nedaug, kurie žaizdas užgydo, kurie kartu visur ir visados.
visuomenės centro bočių draugijos pirmininkė Dalia Petrukaitinė su drauge. Prašau. Taip, prašau. Labą dieną visiems. Noriu pasveikinti visus senjorus su šia gražia švente. Būkit sveiki ir laimingi. Džiaukitės gyvenimo. Reginutė, čia tau, kad suruošiu gražiai. Ačiū. Tau plaukus būk laiminga, lai paukščiai nutūps ant delnų, tai vėjo svajonė. Gegužį dabar dar balti ir žiedlapiai sninga, nors mūdu jau esam kiti, lyg svetimi žmonės. Išeisiu išsirikiavo Varėnos rajono Kibyšių kultūros centro liaudiškos muzikos kapela Senas Sodžius. Vadovas Tautvydas Prieskienis. Yra Lazdijų rajono Krikštonių laisvalaikio salės vokalinis ansamblis Krikštė. Vadovas Valdas Makauskas. Yeah.
saulėje švyti, labai geltonai rausvi, tai nuostabiai nudažyti, lyg stebuklingo šaly. Pavakary. Šį rudenį mums 10 metų. Jums leidus aš dar noriu pakvieti į sceną tos žmonės, kurie mane dar vis myli, kurie buvo su manim, kurie dainavo. Ir jam galiu atleisti daug ką.
sunku prašau dangaus. Visus man angelus jūs draugas.